Lietuvos moterų krepšinio rinktinės kandidatės pradėjo iš ankstines treniruotes prieš birželio mėnesį laukiančią išvyką į draugišką turnyrą Kinijoje. Keliuose Lietuvos miestuose su fizinio rengimo treneriais dirbančios žaidėjos po pasibaigusio klubinio sezono stengiasi įgauti optimalią sportinę formą. Kaune su būriu krepšininkų darbuojasi trenerė Eglė Jankauskaitė. Vilniuje su mažesne kandidačių grupe treniruotėse dirba Marta Skarbulis. Treneriai bei žaidėjos dalijosi įspūdžiais apie prasidėjusias treniruotes bei kalbėjo apie laukiančius iššūkius artimiausioje ateityje. Na, pradžiai susirinko tos, kurios gyvena čia arčiausiai Kauno arba Kaune. Dabar dirbam pagrindę traumų prevencijai, nes dauguma viena, dvi savaitės tik tai baigia sezoną, kas kokią traumelę turi, tai va pabaigiam, norim taip tiesiai šviesiai sustiprinti kūną, paruošti jį bazėje, o po to jau vėliau eisim, aišku, ir į salę, ir laukia, jau viskas palaipsniui, darbas bus stipresnis, o dabar tiesiog dirbam stiprinamės ir tie. Nu, taip, yra baigusių senai sezoną, yra baigusių dabar plus minus viena, kaip sakiau, dvi savaitės, tai iš tikrųjų jau dabar dirbam antrą savaitę ir tikrai galiu pasidžiaugti, nes tikrai tobulėjam ir greitai tą prieaugį matom. Aš asmeniškai jaučiuosi gerai, nes kiek čia praėjo pusantros savaitės, kaip grįžus, tai tik nesportavus pusantros savaitės, tai kaip ir gal nelabai užteko polisio, bet po biškį viskas gerai. Ne, nepasakyčiau, kad labai jau sunkios, tiesiog labiau gal stabilumui dirbam, raumenim, nėra ten kažkokių tai sprinto ar kažką, viskas stabilumui. Simuliavimų tikrai nėra, gal kaip tik per didelis noras. Kartais net reikia pristabdyti, matosi, kad pasilgė to krepšinio, nors ką tik baigė sezonas. Tikrai nieko neforsuom, norisi, kad išlaikyt tą norą jom žais krepšinį, dėl to pakeitė aplinką. Neinam į salę, neinam į lauką, viską darom tikrai solytai. Kaip matot, tai būtent daugiau skiriam atskirom raumenų grupėm, bet absoliučiai visam kūnui. Truputį kiti pratimai, negu jas galbūt darė krepšinėje, daugiau, kad tiesiog pajaustų savo kūną, savo raumenis, pajaustų, kodėl daro ir žinotų, ką daro. Tiesiog geriau susipažintų savo kūnų ir tą pratimų įvairovę šiuo metu, manau, jom tik į naudą. Tai pradėsiu nuo to, jog Martas tikrai nekankina. Viskas vyksta pagal planą. Įžanginės treniruotės, ruošiame kūną, sąnarius, raiščius rimtosioms treniruotėms, kurias tikriausiai turėsime, kai prisijungsime jau prie visos komandos rinktinėje. Man tai puikios treniruotės, kadangi turėjus traumų, tai čia man raiščių sustiprinti yra vienas esminis dalykas, tai puikiai visą kūną stiprinam, kad būtumėm pasiruošę vėliau stipresnėm treniruotėm krepšinio. Ar jau laukia to viso prisijungimo prie komandos ir galų gale kelionės į Kiniją? Be abejo, taip, dėl to ir stipuoju. Aišku, ne tik dėl to, bet įdomu, aišku, kaip viskas atrodys, ta pati Kinija, tas pats kaip mūsų, vis tiek tikriausiai bus viena naujesnė tokia komanda, skirtingos žaidėjos, kurios nebus dar žaidusios kartu, tai bus įdomu, tikiuosi bus gerai. Mes už Lietuvą.